kuris laikas kunkuliuoja aistros dėl elektros kainos. Šiandien prezidentas Nausėda išsikvietė ministrą Kreivį ir jau girdim, kad esą ta liberalizacija bus kuriam laiko atidėta, ta trečioji banga. Kiek tai iš viso turės įtakos kainos elektros? Kažką daryti turbūt reikia, bet turbūt reikia pasakyti gyventojams, kad čia liberalizacija niekaip nesusijusi su elektros energijos kainomis. Tai yra visos Europos didžiulė krizė ir šiuo metu elektros energija kainuoja dar daugiau negu Lietuvoje. Tai yra susijęs su to, kad dujų gamtinių trūksta Europai, didelė dalis elektros energijos gaminama iš gamtinių dujų, dėl to pakilo kaina. Yra tik tai kai kurie regionai, kurie pasigamina pakankamai elektros energijos ir jos neeksportuoja. Tai pavyzdžiui, Skandinavijos šalyse elektra yra pigesnė. Mes Lietuvoje tik tai 25% savo suvartojamos elektros energijos patys pasigaminame, o likusią dalį turime pirkti už didelę kainą, ypač tam kontekste, kai dabar nebeperkame iš kitų agresyvių priešiškų šalių. Bet tarkim, kokių kainų mes galim tikėtis? Nes jau girdim, kad per praeitą savaitę Lietuvoje elektros energijos kaina pakilo kiek ten 15%. Tai kokie jinai dar gali būti? Tai jau dabar kai kuriam dienom biržoje kaina būna 10 kartų didesnė, negu mes esame įpratę. Ir ji tokia aukšta išliks tol, kol išliks labai aukštos dujų kainos, tol, kol apskritai energijos Europai trūks, kol Europa nepakeis energijos šaltinių naujais šaltiniais tų, kuriuos prarado iš Rusijos. Tai ateinantį žiemą dar bus labai įtempta, trūks ir šilumos energijos, ir elektros energijos. Aišku, Europa labai daug investuoja ir suskystintų gamtinių dujų terminalus, ir atsinaujinančią energetiką. Tai 2 metų perspektyvoje turbūt situacija normalizuosis, bet šiuo trumpuoju laikotarpiu, ypač žiemos periodų, kainos liks labai aukštos ir vyriausybės visos darys tą, ką ir daro dabar Europoje. Dalį tos kainos turi susimokėti vartotojai, bet didžiąją dalį kainos kompensuoja vyriausybės vienokiais ar kitokiais mechanizmais. Ar mes galim kažkaip tai prognozuoti, kokia ta kaina gali būti, tarkim, aš nežinau, kad ir šių metų pabaigoje, ar ten kitų metų pradžioje? Tai tą kainą mes galime žiūrėti ateities sandorius, kiek kainuos dujos, kiek kainuoja elektros energija tose rinkose, kur yra ateities sandoriai, bet tai nereiškia, kad vartotojams tą reikia mokėti, nes vis tiek, aš vėlgi pasikartosiu, jau dabar vyriausybė kompensuoja dalį dujų kainos, mes nemokame tokių kainų, kokios yra biržoje, vienokiais ar kitokiais mechanizmais irgi yra uždėjusios lubas kainoms, kurias mes mokame. Didžioji dalis gyventojų, turbūt jiems nereikėtų baimintis, kad jiems reikės rudenį už elektrą mokėti 500 eurų per mėnesį. Pastaruoju metu mes matom, kad ir taip maisto produktai labai pabrango. Dabar elektra brangs ir mes girdim, kad dėl tos elektros brangimo pabrangs dar maisto produktai. Kaip Jūs manot, kiek jie gali dar išbrangti? Tai jeigu mes žiūrėtumėm, kiek maisto produktai kainuoja dabar lentynose įvairiausiai, pieno, mėsa, pusfabrikačiai įvairiausiai, tai jau dabar maistas yra maždaug trečdaliu pabrangęs su tuo, kiek jis kainavo prieš metus. Ir prie to prisidėjo ir brangesni energijos ištekliai, ir brangesni grūdai, brangesnės žaliavos, trąšos pabrangusios, darbo sąnaudos atidėjusios, bet didžioji dalis jau tų kainų yra perkelta. Didžioji dalis padidėjusių sąnaudų jau vartotojai jas mato, jau yra padidėjusios kainos. Aš netikiu, kad dar labai skils maisto produktų kainos, nepaisant to, ką gali sakyti gamintojai ar prekybininkai. Ir to priežastis yra tai, kad mes jau matome pastaruosius 2 mėnesius, jau mažmeninė prekyba mažėja, jau gyventojams daug kas yra neįperkama, ypač ne pirmo būtinumo prekės. Tai prie tokios aplinkos, prie mažėjančio vartojimo, prie mažėjančios gyventojų perkamosios galios gali labai norėti didinti kainas, gali aiškintis, ko nori, bet tų galimybių nebus. Ir tarkim, visi sako, kad jau rudenį ateina krizė. Tai kokia ta krizė bus iš tiesų, kaip jinai atrodys? Tai tas mažmeninės prekybos mažėjimas, kuris susijęs su tuo, kad gyventojai neįperka kai kurių prekių ir paslaugų, jau yra pirmosios kregždės. Mes galime matyti kitų ženklų. Apdirbamoji gamyba irgi jau sumažėjo birželio mėnesį Lietuvoje, tikėtina, kad irgi bus daugiau tokių ženklų pramonės mažėjimo. Matėme pirmą šių metų pusmetį bankrotų skaičius išaugo beveik 50% lyginant su praėjusiu metu tuo pačiu laikotarpiu. Tai tų problemų yra. Vienas, tai aišku, yra karas Ukrainoje, yra sankcijos Rusijai, ten mažėjantis prekybiniai ir tokie ekonominiai ryšiai, yra energijos krizė besitęsianti, yra apskritai pasaulyje atslūgsanti paklausa, sparčiai kylančios palūkanų normos. Visose frontuose mes matome didesnį spaudimą, kuris slopina paklausą, slopina vartojimą ir Lietuvoje, ir Lietuvos eksporto rinkose. Tai visi tie veiksniai lems, kad ekonomikos augimo greičiausiai nebus, o labai tikėtinas ir kelis ketvirčius besitęsiantis ekonomikos susitraukimas. Ir tai nėra malonu, tai kažkiek gali padidinti ir nedarbo lygį šalyje, bet tai bus ta kulka sidabrinė, kuri ir sumažins infliaciją labai greitai Lietuvoje, nes prie ekonomikos nuosmukio, prie vartojimo mažėjimo
nebus priežasčių ir galimybių